Grįžtame į studiją ir tęsiame reporterį. Seimui pateiktas įstatymo projektas, kurio siekiama įtvirtinti, kad Vilniaus Lukiškių aikštėje būtų pastatytas paminklas Vyčiui. Įstatymą pateikė 41 Seimo narys. Toliau jis bus svarstomas komitetuose ir į Seimo darbotvarkę turėtų grįžti prieš kalėdas. Apie tai šį vakarą kalbame su Seimo nariu, buvusiu kultūros ministru Arūnu Gelūnu. Labas vakaras. Labas vakaras. Taigi, ponia Gelūnai, kaip jūs vertinate tokią Seimo narių iniciatyvą? Na, aš vertinu taip, kaip ir balsavau prieš, tai man atrodo tikrai ne Seimo diskrecijos teritorija yra nustatinėti, kokią skulptūrą kur stovės. Bet, tai... ponia Gelūnai, galbūt, jeigu būtų priimtas toks įstatymas, tai padėtų tašką šitame nesibaigiančiame ginče dėl Lukiškių aikštės? Mano požiūriu, taškas jau buvo padėtas, kai įvyko kūrybinės dirbtuvės, atrinkti 5 finalininkai, balsavo ir visuomenė, ir komisija. Komisijoje tikrai tokios pavardės, na, kurios yra labai gerai žinomos ne tik pas mus, bet ir tarptautiškai, tai kaip ir kompetencijos ir skaidrumo užteko. Pone Gelūnai, bet jūs sutinkat, kad situacija yra labai paini. Aikštės rekonstrukcija buvo pritaikyta Vyčiui. Konkursą laimėjo memorialas, pagerbiantis partizanus, tačiau Lukiškių aikštėj jis negali iškilti, nes netitinka paveldosaugos reikalavimų. Jokių momentų nebuvo įvardyta, kad ten taikoma Vyčiui. Jeigu architektai ruošė ją Vyčiui... Paruoštas Vyčio aikštė sutvarkyta, išplanuota taip, kad ten stovėtų Vytis. Na, tai tas tiesiog šiek tiek stebina dėl to, kad sąlygose yra šita valstybės simbolis, o valstybės simbolis yra vėliava, himnas ir herbas. Tai Vytis nėra nei vėliava, nei himnas, nei herbas. Jis yra pagal herbą sukurta, pagal heraldinę figūrą sukurta trimatė skulptūra. Tai, sakykime, aš suprantu, kai flagštokai yra, kur vėliava bus ar dar kas nors, bet jeigu jo a priori neįvykus konkursui dėl skulptūros yra taikoma Vyčiui, na, tai belieka apgailestaut. Na gerai, o kaip dabar būtų galima išspręsti šitą koliziją? Na, matot, labai, labai daug įvairių pasiūlymų. Savivaldybė, kiek suprantu, jau rengiasi įgyvendinti tą laimėjusi projektą, tai yra Kalvelė. Pono Labašausko, jauno autoriaus, kuo džiaugiasi daug jaunų žmonių, kad be blato, be pažinčių, be įsitinklinimo, na, tiesiog laimi žmogus, kuris pasiūlė kažką įdomaus. Bet kultūros paveldo departamentas sako, kad Kalvelės ten būti negali. Kalbame apie vertingąją savybę plokštumą. Taip. Tai aš manau, kad tai yra, man patiko vyriausio Vilniaus architekto pono Pakalnio pasakymas, kad na, tai tikrai nėra šventa karvė. Ir aš manau, kad ta savybė buvo įrašyta to vadinamo laukinio kapitalizmo laikotarpiu, kad nebūtų pristatyta namų ar kažkokių tai drastiškų pakeitimų. Bet čia yra skulptūrinis objektas ar žemės meno objektas. Jisai nėra reliefo keitimas, tai yra tiesiog monumentas, na, šio laikinio meno kalba, kur vertikalios lentos ženklinančios partizanų būstinės kaip ir struktūrą. Tai aš manau, kad čia tikrai galima ginčytis dėl to. Pone Gelūnai, kaip suprantu, jūs nesate Vyčio šalininkas. Kodėl? Aš balsavau ne už Vytį, aš esu nespaudoj labai aiškiai tą nuosekliai išsakęs. Aš manau, kad herbas yra šventas dalykas, tai yra mūsų istorinis paveldas. Jis tikrai pritariu, kad partizanai ėjo įsisegę Vytį kaip ženklelį prie savo širdies, bet daryti iš valstybės herbo trimatę skulptūrą, na, man tikrai tai yra keistas sprendimas. Ir be to rezultatas, na, manęs irgi estetiškai netenkino. Kaip jūs įsivaizduojate Lukiškių aikštę kitais metais, kai mes minėsime valstybingumo šimtmetį? Na, visų pirma, aš įsivaizduoju, kad su žaliuo žolė, tai jau vaizdas pasikeisto į žalioje zonoje. Aš manau, kad ir žmonių optimizmas truputį pakils, nes dabar, kai to žalės nėra, tai tikrai truputį liūdnoka. Na, aš ir toliau matau plazdančias vėliavas su Vyčiu, bet aš nematau tos skulptūros, dėl kurios čia dabar tiek aistrų. Bet tai yra tik mano asmeninė nuomonė. Aš manau, šiuo atveju kalbu kaip pilietis, kuris irgi mato sprendimus ir vieniam pritarė, kitiem ne. Dėkuoju, kad atvykote šį vakarą į studiją, o reporterį tęsėme kitomis žiniomis. Ko ne kiekvieną vakarą minio žmonių traukia pasivaikščioti prie didmiesčių centruose pastatytų kalėdų eglių. Europos žiniasklaida sužavėjo Vilnius. Lietuvos sostinės eglė pripažinta viena įspūdingiausių pasaulyje, o daugiausia pinigų šiemet investavo Kaunas. Kiek kalėdų puošyba kainavo miestams ir ką apie tai mano gyventojai, aiškinosi reporterė Dovilė Sobutaitė.